Life like roller coaster, spinning me around. Breathing getting faster when I'm upside down. Changing seconds through me, rhythms without sound. There's no living green light, nothing stops me now. Making a start, making a start, making a start, and let the light shine through me. Figuring it out, feeling it out, breaking the rational views and out of the face. Now I'm getting closer to you. Feel that rain of revolution. Now I'm getting closer to you. There's no time for your illusion now. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Looking for the reason I'm still on the road. And if I go step and choose, yeah, yeah, I feel I'm gonna trouble again. Making a start, making a start, making a start, and let the light shine through me. Dance to the rhythm of the soul. Dance to the rhythm of the soul. Dance to the rhythm of the soul. Rhythm of the soul. Now I'm getting closer to you. Feel that rain of revolution. Now I'm getting closer to you. There's no time for your illusion now. Getting closer to you. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Revoliucionieriai, Fusedmarc, puikus pasirodymas, mano asmeniniai komplimentai, vienas stilingiausių pasirodymų, atrodai nuostabiai, bet tai tik mano asmeninė nuomonė, kam jinai įdomi. Pakalbėkime geriau su tais, kurie čia būtent tam ir susirinko. Man visada temperamentas labai patinka, tik tai gaila, kad į pabaigą, žinote, man šita daina buvo per trumpa truputį, todėl kad pats gerumas buvo pabaigoje, o pradžioje, kol jūs dar nedainavote visų savo tokių galbūt ir truputį tokių aštrokų balsų, bet tada tas temperamentas, pats temperamentas, dainos temperamentas, atlikimo temperamentas sutampa ir sueina ir labai gerai, kad tokia pabaiga dainos. Bet aš nežinau, ar tikrai labai gerai, kai kartais falcetas, kartais balsas, kartais, aišku, vėlgi čia yra toks, čia jūsų sprendimas ir jūs esate padėties šeimininkė šiuo atveju ir galbūt publikai tai irgi galbūt patiks. Tačiau aš norėčiau, kad jūs užpildytumėte savo tikrų gerų temperamentų ir savo ugnimi visą tą laiko tarpą, o daina man tikrai patiko ir jūsų atlikimas patiko taip pat. Verta pasirodyti didesnėje auditorijai, kadangi tarp tos didesnės auditorijos tikrai yra potencialiai alternatyvios muzikos klausytojų ir jie jos neklauso vien tik dėl to, kad net nežino, kad Lietuvoje daromi tokie dalykai, kad tokia muzika skamba. Jūsų kūrinys iš tikrųjų yra alternatyvus, tačiau ar tai, jeigu mes tokį kūrinį išsiųstumėm į didžiąją Euroviziją, už ją būtų, sakykime, balsuojama protesto balsais, kur maždaug Eurovizija š ir mes balsuosime būtent už tokią grupę. Tikrai ne. Manau, kad šita daina yra visiškai gerai ir taip gerai padaryta, kad ji
gali potencialiai patikti ne tik alternatyvos gerbėjams, bet apskritai tiems, kas mėgsta gerą pop ar rock muziką. Daina yra gera, aš labai girdžiu daug šiaip iš šalies žmonių, gerų atsiliepimų, kurie sako, balsuosiu už jūs, tad tikiuosi, didžiausios sėkmės jums ir bent jau finale aš jūs tikrai tikiuosi matyti. Ačiū. Lietuva, ar tu pasiruošusi revoliucijai Eurovizijos scenoje? Jeigu jums patiko Fusedmarc, jų pasirodymo numeris 11, balsuokite ir palaikykite. Jie yra žiauriai gera grupė, balsuokit visi. Agituojame visus laikytis mūsų numerio. Koks mūsų numeris? 11. 11.